Ar yra galimybių, kad Lietuva pasiūlys moterį? Yra galimybių. Gal galit pasakyti kandidatūras moterų, kurias svarsto? Kada pamatysite vyriausybės darbotvarkės klausimą, tada stebėkite ir bus kandidatūra svarstoma. Gerai, premjerė, sakykit, prašau, ar vyriausybė svarstys perimti Vėliaunėlės dvarą visuomeniniams poreikiams, ar vis dėlto tas dvaras turi būti nugriautas jūsų nuomonė? Vyriausybė laikosi pozicijos, kad galutiniai teismo sprendimai turi būti vykdomi. Tai tokios pozicijos ir laikysis, jeigu mes gausime kokius nors kitokius siūlymus oficialius iš institucijų savivaldybių, tai jas nagrinės atitinkamos ministerijos ir matyt savo išvadas pateiks. Tai kol kas neturi nieko pasakyti, yra teismo sprendimas galutinis ir jisai yra galutinis ir turi būti vykdomas. Tai jūs svarstysit Druskininkų savivaldybės prašymą, iš jūsų atsakymą suprantu? Kai mes gausime jį, tada jis svarstys matyt ministerijos ir jeigu reikės vyriausybės, aš abejoju, tokio svarstymo ministerijos atsakys. Yra teismo sprendimas, aukščiausio teismo galutinis sprendimas, kuris turi būti vykdomas. Kitokios teisinės praktikos, bent šiuo metu aš neįsivaizduoju. Tai kitaip tariant, turi būti griaunamas jūsų nuomonė. Aš cituoju teismo sprendimą. Gerai. Aš dar norėjau paklausti, naujasis Britanijos ministras pirmininkas sako, kad priklausomai nuo to bus susitarimas su Europos Sąjunga ar nebus, bet Jungtinė karalystė iš Europos Sąjungos pasitrauks spalio pabaigoje. Ar Lietuva ruošiasi pasitraukimo bei išstojimo be sutarties scenarijų? Tai jeigu grįžtume vėl keletą mėnesių atgal, kai buvo tokie pasvarsimai ir pareiškimai ankstesnio ministrų kabineto Jungtinės karalystės, tai vyriausybė ne tik ruošiasi, jinai padarė sprendimus, Seime priimti reikalingi teisės aktai ir jeigu bus toks sprendimas, mes esam jau pasiruošę ir padarę tos namų darbus gerokai seniau, kadangi buvo grėsmė, jog balandžio mėnesį tas sprendimas bus padarytas, tai jau yra pasiruošta. Ar paskaičiuotas galimas poveikis ekonomikai, jeigu būtų pasitraukimas be susitarimo? Tai irgi yra įvardintos tos rizikos, kokios yra, ir ekonomikai, ir socialiniai politikai mūsų, tai mes, manau, tas rizikas suvaldome. Aš tai noriu apie vyriausybės darbus paklausti, kaip suprantu, aptarė šiandien, tai kaip vertinat šitus metus, kai esat ministras pirmininkas, ir kas dar laukia, kokie pagrindiniai aspektai? Laukia vyriausybės programos visos įgyvendinimas, tiesiog liko pusantrų metų reikės tą padaryti. Mes matom skirtingus rezultatus, kalbant apie priemonių plano įgyvendinimą. Jeigu pirmi metai beveik 100% buvo pasiekti, tai šie metai yra tam tikras sulėtėjimas, bet jis natūralus, dėl ko tas įvyko. Buvo įvairūs rinkimai, yra klausimai, kurie yra susiję su vyriausybės formavimu. Natūralu, kad tas ministerijų darbuotojai galbūt ir tarnautojai sulėtėjo tuo momentu, bet dabar manau, kad mes metų pabaigoje dar turime pusmetį, tuos atsilikimus, kurie yra geriau tokio teisinio reguliavimo pobūdžio, tikrai pasivysime, bus klausimų galbūt, bus tokių, kurie nereikalingi to didesnio politinio pritarimo ir tie gali būti tada koreguojami. Aš, na, kaip po pavyzdį galiu paminėti tą patį ligoninių tinklo pertvarkymą, tai mes matėm Seimo jau turbūt tris reakcijas į tai, kokia yra koks nusiteikimas, ir jeigu nesurasim kitokių argumentų, tai valios tos gali Seime ir neatsirasti. Kokie dar yra svarbiausi darbai, kurias dar reikia atlikti? Aš manau, kad reikia gyvenyti visą vyriausybės programą, tai yra daug ambicingų tikslų iškeltų susijusių socialinę politiką, yra įgyvendinami, aišku, pagrindinis darbas šiuo metu bus vienas iš tų turbūt sunkesnių valstybės biudžeto susijusių įstatymų prieimimas, lygiai tas pats, tos reformos, kurios yra pradėtos, kurios duoda rezultatus, tą rodo ir statistika, jos turi būti sėkmingai gyvendintos. Tai turim dar tikrai pakankamai ilgą laiko tarpą. Vienas jūsų ministras, Aurelijus Veryga, eina pas prezidentę. Norėjom paklausti jūsų, kaip jūs vertinate jo ministro darbą, ar jis turėtų toliau dirbti vyriausybėje? Aš manau, kad ministras tikrai turi tęsti darbą, kalbant apie veiklą šitoje srityje, tikrai ministras pakėlė daugybę klausimų ir sričių, kurios buvo neliečiamos tabu, ar tai būtų tos pačios farmacijos klausimai, vaistai, vaistinės ir panašus klausimai. Manau, kad tikrai pakankamai gerai sprendžiamos socialinės problemos, kalbant apie gydytojus slaugytojus. Tur, kur didžiausia bėda yra, vat, nėra vien ministro problema, tai yra taip vadinamas ligoninių tinklas, infrastruktūra, bet tie bandymai buvo, projektai buvo parengti, deja, neužteko mums argumentų
įtikinti Seimo narių, bet ieškome ir alternatyvų, tai pat ir turime, yra priimtas alternatyvas, dėl to pačio tinklo pertvarkymo, tiesiog skatinti pačias ligoninės gydymo įstaigas dalyvauti tuose projektuose, turėti tikrai galimybę būti pirmiems ir na, persitvarkyti, turint tam tikrą finansinę paskatą iš vyriausybės. Dėl eurokomisaro norėjau trumpai paklausti, čia opozicija labai kritikuoja, aiškina, kad čia mes vėluojam, kad čia mums liks antrarūšiai postai. Kaip jūs vertinate kritiką? Aš pirmiausia, tai nevertinu, kad tai yra antrarūšiai ir pirmarūšiai postai. Tai yra ydingas požiūris, kalbant apie komisiją, nes visos atsakomybės rytis yra vienodai svarbios. Jeigu mes pretenduojame arba aplikuojame į tas rytis, kur mes turime geriausios kandidatus ką pasiūlyti, tai mes jas ir aplikuojame. Tikėtis, kad Lietuvos paskirtas arba nominuotas komisaras dirbs Lietuvai, bet ne komisijai, na, turbūt irgi būtų neteisingas sprendimas, jau labiau, kad ankstesnės praktikos parodė, kad tie tikrai laikosi neutralumo principo ir darbuojasi kaip komisijos nariai. Dėl to tai yra tam tikras nuogastavimas galbūt, bet vertinu aš jų nuogastavimą, bet nemanau, kad reikėtų čia labai sunerimti. Dar būtų labai liūdna, jeigu mes vertintume pozicijas, komisarų pozicijas, skirstytume į atskiras rūšis, tai būtų nepagarba ir komisijai, ir tiem komisaram, kurie šiandien užima, nesvarbu kokia pozicija, bet jinai labai svarbi, kalbant apie visą Europos bendriją. Ir mes nevėluojam, čia irgi opozicija aiškina, kad vėluojame apskritai pateikti, kad... Na, vėlgi, kaip aš minėjau, modelių visokių yra, mes galim nominuoti kandidatą ir galvoti, kad jisai bus labai geras eurokomisaras, gal taip ir bus visiškai skirtingos rytinė, jeigu jis turi kompetencijas. Mes aplikuojame į poziciją susijęs su finansais, su inovacijomis, su vidaus saugumu ir su energetika. Premjere, ar galite pasakyti, kokie pagrindiniai iššūkiai kyla formuojant atnaujintą vyriausybę? Iššūkis vėlgi tas pats yra surasti kompromisą ir šiuo atveju reikia tą kompromisą surasti ir su koalicijos partneriais, kurie pagal sutartį turi atsakomybės rytis. Ir suderinti su prezidentu, svarbiausia, kad ir man parinkti tas kandidatūras, kurios galėtų na, atitikti tas kompetencijas, kurios reikia atitinkamose srityse, ar būtų žmonės galintys įgebinti įgyvendinti vyriausybės programą. Tai konstitucinis terminas jisai yra nustatytas, aš tikrai jo laikysiuosi ir nepažeisiu. O premjerė, sakykit, ar prezidentas pritarė Lenkų rinkimo akcijos siūlomiems kandidatams Jaroslavui Narkevičiui ir Vladislavui Kondratovičiui? Bus galima svarstyti, pritarė vienai pavardė ir kitai, kada aš įvykdysiu konstitucinę prievolę ir Respublikos prezidentui turėsiu pateikti sudarytą ministrų kabinetą, o arba tvirtindamas, arba ne, prezidentas Respublikos išreiks savo poziciją. Kol tai nėra padaryta, tai yra, kaip minėjau, diskusijos, geriausių kandidatų paieška ir noras, kad tikrai būtų vyriausybės darbas stabilus ir atitiktų tos reikalavimus, kurie buvo keliami šios vyriausybės darbo kadencijos pačioje pradžioje. Sakykit, ar tiesa, kad šiandien pas prezidentą buvote su ponu Karbauskiu? Aš nekomentuoju susitikimų turinio, kurie yra darbiniai Lietuvos Respublikos prezidentūroje. Aš buvau pas Respublikos prezidentą. Prezidentas išreiškia abejonės dėl Roko Masiulio pakeitimo. Jisai sako, kad jis na, kaip ir galėtų tęsti darbą, o jūs jau buvote išreiškęs porą kartų, kad Rokas Masiulis tikrai to darbo netęs. Gal yra aiškumų daugiau? Aiškumas labai paprastas yra. Tai yra politinė koalicija, sudaryta sutartis. Aš tikrai vertinu visus savo ministrus, kurie dirba, kurie galėtų dirbti. Tai vadovaujantis panašia logika, mums kaip ir rinkimai nėra labai reikalingi. Pasikeitus po 20 metų, jeigu pasikeis dauguma, tie ministrai, kurie dirba gerai, toliau galėtų dirbti. Tai šiandien yra toks politinis sutarimas ir tos atsakomybės rytis pagal koalicijos sutartį atitenka kitoms politinėms jėgoms ir tą reikia matyti ir tai atsižvelgti. Tai yra tik tai su to susiję dalykai, ne su personaliom, ne su asmenybėm. Eurokomisaro postą derina, jūs pats sakė, trys institucijos. Ties kurią instituciją esate dabar užstrigę? Aš nesakyčiau, kad kažkur esu užstrigęs kažkokioje tai institucijoje, bet kokiu atveju pirmas žingsnis, kuris bus žengtas, jisai bus tikrai suderintas su Respublikos prezidentu, nes tai yra pirmas žingsnis, pirmas nutarimas, nebus pirmo nutarimo, nebus antro nutarimo teikti tą kandidatūrą Respublikos Seimui. Tai šiandien turime tą pirminį etapą. Ir turime susiderinti su Respublikos prezidentu, bet
tokiu atveju aš taip pat matau ir nuotaikas ir poziciją Seime ir negaliu teikti prezidentui tokių kandidatūrų, kurios galbūt bus nėra priimtinos, neturės palaikymo Seime. Ta turim realybę žinoti, nes balsuos galutinai dėl pritarimo ir Seimas. Tai čia tokios yra keturios labai svarbios pozicijos – komisija, prezidento institucija, Seimas ir pagrindinė, aišku, yra vyriausybė, nes jinai siūlys. Be vyriausybės pasiūlymo nieko nebus. Ar sutarta yra dėl teisinių niuansų, kai bus atnaujinama vyriausybė? Šiuo metu mes kaip tik ir diskutuojam ir kalbamės apie tos teisinius niuansus, bet jie yra, apie minėjau, tie patys du variantai, kurie yra ir jie abudu yra įmanomi šiandien. Bet... Šiandien mes tik kalbėjome, kaip surasti būdus paskatinti vienokį ir kitokią formą. Valstybės tarnautojai jie yra vertinami, nuo vertinimo priklauso jų kvalifikacinė kategorija, atlyginimas ir tam tikri bonusai. Tai tuos ministerijos, kurios galbūt stringa ne dėl objektyvių priežasčių, kaip aš minėjau, politinių nesutarimų, nesuradimo, bet dėl teisinių reguliavimų priežasčių galės per tą formą paskatinti vienokią ir kitokią formą savo tarnautojus. Lygiai tą patį aš pasakiau šiandien ir ministrams, ir viceministrams, kaip tik yra galimybė dabar šiuo metu, teikiant ministrų kandidatūras, vertinti ir tuos nepadarytus darbus, kurie yra atsilieka. Lygiai tas pasliečia ir viceministras, nes kiekvienas ministras savo atsakomybės rytis yra padalinęs ir pagal kuravimą viceministram, tai yra politinio, asmeninio pasitikėjimo komandos nariai, kurie neša atsakomybę už galutinį rezultatą. Kaip Jūs vertinat Ramūno Karbauskio pasakymą, kad Lietuva neturi spręsti Europos komisijos lygybės klausimą ir kad Lietuva neturi kandidatės ir teiks kandidatą? Lietuva turi kandidatės ir kandidatus turi ir mes turime prisidėti prie šitų sprendimų, tačiau tai negali būti, sakykime, Lietuvos problema. Jeigu tai yra galiojanti norma visoms valstybėms nariams, tai negali būti Lietuva arba dar kelios valstybės kaip išskirtinė. Bet mes tikrai privalome, turime girdėti nuotaikas pozicijas pageidavimus ir tą girdime. Sinkevičiaus kandidatūra dar yra tam galimų kandidatų objektyvė? Kada aš kažkada minėjau keturias rytis atsakomybės, tai visi tie keturi asmenys arba atsakomybės rytis, kurias mes pretenduojame, vis dar yra. Ir moteris irgi yra? Moterų tikrai yra ir ne viena kandidatūra yra, ir yra ir pozicijos, ir opozicijos, tai aš irgi vertinu ir opozicijos pasiūlymus, tikrai jie siūlo pakankamai stiprius kandidatus, bet šiandien vėlgi turime situaciją, tai būtų turbūt keista ir nelabai suprantama, jeigu šita pozicija būtų siūloma opozicijos atstovui. Nors visko gali būti. O kaip Jūs apskritai vertinate tą spaudimą, kad komisarė būtų moteris? Toks spaudimas iš visuomenės? Aš nemanau, kad yra spaudimas, yra pageidavimas ir kalbant apie komisijos pirmininkę, jos susibrėžti tikslai, kad būtų išlaikomas lyčių lygybės principas komisijoje, bet šiandien matom, kad jisai nebus tikrai taip, kad būtų 50% ir 50%. Tai Lietuva neturi būti ta šalis, kuri turėtų aukotis dėl kažkokių tai pozicijų ir principų. Tai aš manau, kad mes turim surasti kandidatą arba kandidatę, kuri tikrai tinkamai darbuotųsi Europos komisijoje. Neteko matyti laiškų su konkrečiam pavardėm, tikrai. Du kandidatus siūlysim ar vieną? Mes negalim siūlyti daugiau negu vieno kandidato, nes dėja mūsų teisinės reglamentavimas yra toks, kad mes privalome pasiūlyti kandidatą ir kandidatą teikti Seimui. Taip ir to ir laikysimės. Jeigu būtų galima siūlysti kelis kandidatus, aš aišku nežinau, kaip būtų sprendžiamas tas klausimas Seime, turėtų dėl alternatyvų tada balsuoti. Bet šiandien tokios teisinės galimybės nematau. Ačiū labai.